Welcome back. Sveiki sugrįžę. I'm going to start with a story. Noriu pradėti su istorija, su pasakojimu. So don't miss out. Taigi šios istorijos nepražiopsokit. This story is from about 15 years ago. Tai istorija įvykusi prieš 15 metų. I went shopping for a new winter coat. Ėjau nusipirkti naujos žieminės striukės. It was my day off. Ir tai buvo mano laisvadienis. So I wasn't dressed as a priest. Ir nebuvau apsirengęs kaip kunigas. On the way into the clothes shop, Eidamas pakeliui į drabužių parduotuvę, I saw a woman standing in the entrance. pamačiau moterį, kuri stovėjo įėjime. She must have been 70, if not 80. Jai buvo apie 70 metų, gal net ir 80. And I realized she was talking about her religion. Ir supratau, kad jinai kalba apie savo tikėjimą, religiją. I wasn't sure how much time I had. Ir nebuvau tikras, kiek turi laiko, But I found the right coat very quickly. bet labai greitai susiradau savo tinkamą striukę. So I went out through the same door, Ir iš parduotuvės išėjau pro tas pačias duris, hoping to have a conversation. tikėdamasis su ja pasikalbėti. So I allowed the woman to begin. Taigi leidau tai moteriai pradėti. She was a Jehovah's Witness. Ji buvo Jehovos liudytoja. Have any of you met a Jehovah's Witness or a Mormon? Ar esate kada nors susitikę kokią nors Jehovos liudytoją arba mormoną? Yeah. So you know when they meet you, they have a script. Taigi jūs žinot, kad kai jie susitinka su jumis, jie iš karto turi tam tikrą tekstą. They want to tell you why their kind of religion is correct. Jie nori papasakoti jums, kodėl jų religija yra teisinga. But I stopped the woman in her script. Bet aš ją sustabdžiau, bekalbant tą jos įprastinį tekstą, And I asked her a question. ir paklausiau jos klausimą. Tell me the story of how you became a Jehovah's Witness. Papasakokit man, kaip jūs tapote Jehovos liudytoja. So she did. Ir ji papasakojo. She lived in a small English village. Ji gyveno mažame Anglijos kaimelyje She used to worship in an Anglican church. ir eidavo į anglikonų bažnyčią. Then her beloved dog died. Ir tada mirė jos mylimas šuo. She was heartbroken. Ir ji buvo labai liūdna, jai labai skaudėjo širdį. The minister in the Anglican church, Anglikonų bažnyčios tarnautojas, kunigas, he wasn't very sympathetic. nebuvo labai užjaučiantis žmogus He didn't care about her dog. ir jam visiškai nerūpėjo jos šuo, But she had neighbors next to her house. bet jos kaimynai, kurie gyveno šalia jos, They were Jehovah's Witnesses. jie buvo Jehovos liudytojai They were interested. ir jiems buvo įdomu. They cared for her. Jinai jiems rūpėjo. They said they were sad about the dog. Jie pasakė, kad jie irgi liūdi dėl jos šuns. And then they said, Ir tada jie pasakė, come and join our church. ateik ir junkis į mūsų bažnyčią. And now the lady is an active Jehovah's Witness. Ir štai dabar ši moteris yra aktyvi Jehovos liudytoja. Was it because she agreed with witness teachings? Ar tai vyko dėl to, kad jinai iš karto sutiko, pritarė tiem jehovistų mokymams? No, it was because she was loved by the people. Ne, tai vyko dėl to, kad ją žmonės mylėjo. And similar things happen in the Catholic Church. Panašus dalykai vyksta ir katalikų bažnyčioje. In England and Wales, Anglijoje ir Velse Catholics are only about 10% of the population. yra tik 10% katalikų. So there's lots of people who could become Catholic. Taigi yra daugybė žmonių, kurie galėtų tapti katalikais. When I was a parish priest, Kai aš buvau parapijos klebonas, I would have 2 or 3 or 4 new Catholics at Easter. per Velykas būdavo 2, 3 arba 4 nauji katalikai įeidavo į bažnyčią. Usually they were women. Įprastai tai būdavo vyrai.
in their 40s, 50s, or 60s. 40, 50 arba 60 metų amžiaus. They had a friend who was Catholic. Jie paprastai turėdavo draugą, kuris būdavo katalikas. The friend introduced them to the church. Ir tas draugas supažindindavo juos su katalikų bažnyčia. They met some nice, friendly Catholics. Jie sutiko tikrai gerų ir draugiškų katalikų. They wanted to be part of the group. Ir norėjo tapti dalimi. The others take Holy Communion. Kiti priimdavo pirmąją komuniją. I want Holy Communion. Ir sakydavo, kiti priimdavo komuniją ir šitie žmonės sakydavo, ir aš noriu komunijos. So they took the conversion course. Taigi jie eidavo į tam tikrą kursą, studijų kursą, atsivertimai. And at Easter they became Catholic. Ir per Velykas jie tapdavo katalikais. But often, after 2 years, Bet dažnai po poros metų they're not coming to Mass anymore. jie vėl nebeateidavo į mišias. Being with the nice, friendly people is not enough. Nepakanka būti su gerais ir maloniais žmonėmis. Before Easter, I say this. Prieš Velykas aš sakau štai ką. I'm glad you found some nice Catholics. Aš džiaugiuosi, kad jūs atradote ir sutikote gerų, mielų, malonių katalikų. Sooner or later, you will meet some horrible Catholics. Anksčiau ir vėliau jūs susipažinsite su baisiais katalikais. They will offend you. Ir jie jūs įžeis. If you can tell me why you still want to be Catholic, Ir jeigu jūs man norit pasakyti, kodėl jūs vis dar norite likti kataliku, then you can join. tai tada galit jungtis į mūsų bažnyčią. It gets them thinking. Ir tai priverčia žmonės susimastyti. I estimate 80%, Aš taip, mano apskaičiavimą, 80%, most of the new Catholics, dauguma, iš tų 80% yra dauguma naujų katalikų, they were like that. yra būtent tokie. They wanted to belong. Jie nori priklausyti grupiai. 20% were different. 20% yra kitokie. Their conversion went much deeper. Jų atsivertimas buvo daug gilesnis. Some of them had done a lot of reading. Kai kurie iš jų labai daug gilinosi, studijavo, skaitė. The Catholic Church made sense to their minds. Ir katalikų bažnyčia jų protams, kaip jie katalikų bažnyčia atrado maistą ir supratimą savo protuose. Others had done a lot of praying. Kiti meldėsi daug. And Jesus had connected with their heart. Ir Jėzus atrado ryšį su jų širdyse, su jų širdimis. These 20%, Šie 20%, these are the Catholics who stay. jie yra tie katalikai, kurie pasilieka bažnyčioje. In Western countries, Vakarų šalyse we lose many young people. mes praradinėjam labai daug jaunų žmonių. They ask for the sacrament of confirmation, Jie ateina priimti sutvirtinimo sakramento and we never see them again. ir po to mes jų jau nebematome. This week, Šią savaitę I have learned it is the same here. aš sužinojau, kad čia pas jūs Lietuvoje tas pats. Is that true? Ar tiesa? It is sad. Ir tai yra liūdna. Parents seem to say this. Tėvai štai ką sako. If you're old enough to be confirmed, Jeigu tu jau pakankamai užaugęs, kad būtum sutvirtintas, you're old enough to choose not to go to church. tu taip pat esi pakankamai didelis, jau kad nuspręstum neiti į bažnyčią. So I say this to the young people. Tada aš jaunimui štai ką sakau. If you can choose not to go to church, Jeigu tu gali jau rinktis, kad neiti į bažnyčią, you can choose not to be confirmed. tu tada gali rinktis ir nepriimti sutvirtinimo. You don't need to be confirmed to go to heaven. Tau nereikia sutvirtinimo, kad eitum į dangų. The Catechism says this. Katekizmas štai ką sako. A person is ready to be confirmed Asmuo, kuris yra pasiruošęs priimti sutvirtinimo sakramentą, when they want to be a witness in the church and the world. yra tas, kuris nori būti liudytoju bažnyčioje ir pasauliui. So this is church teaching. Tai yra bažnyčios mokymas. Only intentional disciples should be confirmed. Tik tie žmonės, kurie nori būti apsisprendę Kristaus mokiniai, turintys tikslą tam, jie gali būti sutvirtinti. It would be a brave priest to enforce that. Ir jeigu tai reiktų klebonui, reiktų didelės drąsos
kad jisai taip elgtųsi ir į parapiją įvestų tokį požiūrį. But some young people do stay. Bet kai kurie jauni žmonės pasilieka po sutvirtinimo. Now remember, I am a scientist. Atminkit, aš esu mokslininkas. So when something works, Taigi, kai kas nors veikia, I say, what are we doing right? aš klausiu, ką mes darom teisingai, What do we learn from it? ką mes išmokstame iš to. There was a study in Canada Kanadoje buvo atliktas tyrimas in 2012. 2012 metais. They looked at young people in many Christian churches. Buvo apklausiami jauni žmonės daugelyje krikščioniškų bažnyčių. They interviewed the ones who stayed active. Jie apklausė tuos, kurie buvo išlikę aktyvūs, veiklus. What was different? Ir koks buvo skirtumas? They had experienced God's presence. Tie, kurie likdavo bažnyčioje, jie buvo patyrę Dievo artumą. They had seen prayers answered. Jie buvo matę, patyrę, kad jų maldas yra atsakoma. They live in truly Christian communities. Jie gyveno tikrose krikščioniškose bendruomenėse. They can have conversations about spiritual questions. Jie galėjo turėti įvairių pokalbių apie dvasinius dalykus. They see adult role models. Jie mato suaugusiųjų, kurie yra jiems geri pavyzdžiai. Adults living their faith in authentic ways. Suaugusieji, kurie gyvena savo tikėjimą, tikrai gyvena savo tikėjimą. There was another study in England. Anglijoje buvo atliktas kitas tyrimas. The Anglican Church was trying new kinds of church. Anglikonų bažnyčia išbandinėjo naujus bažnyčios gyvavimo būdus. Having church in a coffee shop. Bandė turėti bažnyčią kavinėje. Having a church for surfers on the beach. Turėjo bažnyčią paplūdimy. That could work in Palanca. Tai būtų galima padaryti Palangoje. And they did a questionnaire. Ir jie turėjo tokią klausimyną. Did these new ways of being church Ar šitokie nauji bažnyčios gyvavimo būdai keep hold of more people? gali pritraukti ir išlaikyti daugiau žmonių? In general, the answer was no. Bendrai prasme atsakymas ne. But one thing did work. Bet vienas dalykas suveikė. There was one thing that held on to young people. Tai buvo vienas dalykas, kuris buvo tinkamas jaunimui. These were churches that ran something called messy church. Šios bažnyčios būtent ir turėjo tą tokią programą, kurią minėjom vakar, netvarkingos bažnyčios programą. So what is messy church? Tai kas yra ta, is it a program? Yes. Kas yra, kokia yra ta netvarkinga bažnyčia, toji programa? It invites families to come together for a few hours. Ši programa kviečia šeimas, kad jos susirinktų kartu. The family eats together. Kurį laiką porai valandų šeimos susirenka, kartu valgo. They hear a short message from the Bible. Išgirsta trumpą žinią, mokymą apie Bibliją. Then they make some art that illustrates that message. Tada tą žinią, kurią gauna iš Biblijos, jie kažkokiu tai meniniu būdu sukuria, pateikia. It could be painting, Galbūt tapo, clay, arba lipdo iš molio. felt pictures, things with cloth. Visokiausias, galbūt iš audinių daro tos darbelius pagal tą Biblijos vietą. Think of all the different ways that children can play. Ir galim pagalvoti įvairiausių būdų, ką vaikai, su kuo vaikai gali žaisti ir daryti, kurt kažką panašaus. They have lots of creative ideas. Galima surasti daugybę kūrybingų idėjų. But it's always to illustrate the Bible message. Bet tas užsiėmimas visą laiką yra toks, kuris iliustruoja Biblijos žinią. And the parents and children work together. Ir vaikai draugė su tėvais tą daro. Now this is not an extra to church.
Tai nėra kažkoks papildomas bažnyčiai prie bažnyčios esantis dalykas. This was the church meeting for Sunday. Tai buvo sekmadieninis bažnytinis susitikimas. Anglicans can do that. Anglikonai būtent tą jie gali padaryti. It's different for us as Catholics. Mums kitaip kaip katalikams. We're asked to go to Mass every Sunday. Nes mes kiekvieną sekmadienį einam į mišias. But the Anglicans found this. Bet anglikonai jie štai ką atrado. If young people went to messy church once a month, Jeigu jaunimas eitų į šitą netvarkingos bažnyčios užsiėmimą vieną kartą mėnesį, when they left home to go to study kai jie išvažiuoja iš namų ateiti į šitą susitikimą, or to go to work, kai išvažiuoja iš namų studijuoti arba kai susiranda darbus, they were more likely to keep going to church. tie, kurie dalyvaudavo šitoj programoje, jie daugiau tikėtina, kad jie ateina į bažnyčią, kai išeina iš namų, išvyksta. So maybe as Catholics, Galbūt kaip katalikai we could run messy church once a month. mes galėtume kažką panašaus kaip ši netvarkingos bažnyčios programa kartą mėnesyje daryti. We know that when young people make first communion, Mes žinom, kad kai vaikai priima pirmąją komuniją, then they often stop coming to Mass. po to, kai jie priima, jie dažnai nustoja ateiti į mišias. But if there was messy church, Bet jeigu būtų kažkokia panaši programa kaip netvarkinga bažnyčia, they might be attracted to that, galbūt jiems jį patiktų and we could work with the families, ir mes kartu su šeimom share faith, galėtume šitoje programoje dalintis tikėjimu. make the families into disciples, Galbūt tos šeimos galėtų tapti Kristaus mokiniais. and in 1 or 2 years, Ir per 1 ar 2 metus the parents might want to come to Mass. tėvai galbūt pradės norėti ateiti į mišias. There are no quick answers. Šitokiam klausimam nėra greitų atsakymų. Making disciples takes time. Auginti mokinius, Kristaus mokinius užtrunka, tam reikia laiko. So we know this. Taigi mes žinom tai, Many people stop coming to Catholic Mass. daugelis žmonių nustoja ateiti į mišias, Young people drop out. jaunimas irgi atkrenta, nebegrįžta. Adult converts do not stay more than a year or two. Suaugusieji, kurie atsiverčia, jie neilgiau kaip metus ar 2 išbūna parapijoje. And Catholics who've come for a long time might also leave. Ir katalikai, kurie jau daug metų ateina į bažnyčią, į parapiją, taip pat dėl kažkurių priežasčių gali palikti parapiją. So why do they leave? Kodėlgi jie palieka parapijas ir bažnyčią? Remember the steps. Atsiminkit šitas pakopas. Many of the people who come to Mass Dauguma žmonių, kurie ateina į mišias, are still at trust or curiosity. yra tik pasitikėjimo arba susidomėjimo pakopoje. Their faith is passive. Jų tikėjimas yra pasyvus. They're willing to listen, Jie neprieštarauja ir klauso, nori klausyti, but they've not decided to be active. bet jie nėra apsisprendę tapti veikliais, aktyviais. If you lose someone who is a disciple, Jeigu mes prarandam žmogų, kuris yra Kristaus mokinys, it's probably they found a different church. tai yra turbūt dėl to, kad jie atrado kitą bažnyčią, kitą parapiją. But if you lose someone who's still at trust, Bet jeigu mes prarandam žmogų, kuris yra pasitikėjimo pakopoje, it's probably because they've lost trust. turbūt tai vyko dėl to, kad jie tą pasitikėjimą prarado. Now you know what your own parish is like. Jūs žinote, kokia yra jūsų parapija. We're going to take some answers on the flip chart, Mes keletą atsakymų iš jūsų užrašysim ant lentos. what would cause someone in your parish to lose trust in the church or in God? Pagalvokit, kas jūsų parapijoje būtų priežastis žmonėms prarasti pasitikėjimą bažnyčią arba Dievu. Jūsų parapijoje. Kokios priežastys
yra, kad žmonės praranda pasitikėjimą. Parapija arba Dievu. There is a saying in English, Anglų kalboje yra toks posakis. it takes a village to raise a child. Reikia kaimo, kad užaugintų kūdikį, vaiką. Everyone in the place helps with the children. Visi kaime, viename kaime padeda auginti vieną vaiką. We could say in the same way, Tokiu pat būdu mes galim pasakyti, it takes a parish to make a disciple. reikia parapijos, kad užaugintų mokinį, Kristaus mokinį. A parish of joyful people, Džiaugsmingų žmonių parapijos, not indifferent, neabejingos parapijos, not people who don't talk to each other, ne parapijos, kur žmonės tarpusavį nebendrauja. and a priest who does his best. Ir reikia kunigo, kuris stengiasi kiek gali geriau. All priests are human beings. Visi kunigai yra žmonės. We have our weaknesses. Mes visi turim savo silpnybių. So it is not always easy to bring the best out of a priest who is hurting. Ir nėra labai lengva, iš tikrųjų visada sunku iš kunigo ištraukti tai, ką jis turi geriausio, jeigu jam skauda, jis yra sužeistas. But the harder it is to love your priest, Bet kuo sunkiau mylėti jūsų kunigą, the more you should try tuo labiau jūs turėtumėte bandyti and pray for him. ir melstis už jį. Who is the devil going to attack? Kągi šėtonas puola? The shepherd of the flock. Būtent ganytojus. Scripture says, Biblijoje parašyta, I will strike the shepherd aš kirsiu ganytojui and the sheep will be scattered. ir avys išsibėgios. So pray for God to protect your shepherd. Taigi prašykite Dievo, kad saugotų jūsų ganytoją. And do not be surprised Ir nesistebėkit, when a priest gives in to sin. kai kunigas įpuola į nuodėmę. We are all tempted. Mes visi esame gundomi. Jesus did not come to remove temptation, Jėzus atėjo ne tam, kad panaikintų gundymus, but to ask us to forgive. bet jis atėjo tam, kad mes atleistume. But yes, it is hard when your priest is difficult. Taip, yra sunku, kai jūsų kunigas, jūsų klebonas yra sunkus atvejis. There is no quick answer, Ir nėra tam greitų atsakymų. but the answer is always love. Bet atsakymas visada yra meilė. Now, in my last parish, Savo paskutinėje parapijoje, kur dirbau, I brought together some families who didn't come to Mass. aš surinkau keletą šeimų, kurios nėjo į mišias. I asked them why they didn't come. Aš jų paklausiau, kodėl jos neina į mišias. Here was the number one reason. Ir štai pirmoji priežastis, They had small children. jos turėjo mažų vaikučių. Their children made a lot of noise. Jų vaikučiai triukšmavo. They felt embarrassed at Sunday Mass, Jiems būdavo gėda sekmadienio mišiose, so they didn't come. tai jie ir neteidavo. We looked for some answers. Ir ieškojom atsakymų. Could we have a baby chapel Ar mes galėtume turėti koplyčią vaikams, with a video camera in the church ten, kur yra video kamera bažnyčioje and a screen in another room? ir ekranas tam kitam kambarį. But that wouldn't work in my church. Bet mano toj parapijoje tai negalėjo. And the parents didn't like being separate. Ir tėvams nepatiko, kad jie turi būti atsiskyrę. So I had a different idea. Taigi aš turėjau kitą idėją. Let's have a special Mass for small children and their parents. Surenkime atskiras mišias kūdikiams su tėvais, mažiem vaikam ir tėvam. We did it once a month. Ir tai darėm kartą mėnesį. It was 4 o'clock on Saturday afternoon. Tai būdavo 4 valandą sekmadienio popietę. That was late enough to count as a Sunday Mass. Tai buvo pakankamai vėlyvos sekmadienio mišios, But it was early enough. bet buvo pakankamai ankstyvos. We didn't have to use the Sunday readings. Mums nereikėjo mums naudoti tų sekmadieninių skaitinių. Yeah. Any Mass on Saturday afternoon
Bet kurios mišios, čia apie šeštadienį kalbam, bet kurios šeštadienio popietės mišios, fulfills your Sunday obligation. ta popietė jinai yra būtent jau sekmadienio pareigos išpildymas. It could be a wedding mass. Tai gali būti ir vestuvių mišios, It could be a mass with a baptism. ir krikštynų mišios, It could be the ordinary Saturday weekday mass. ir eilinės šeštadienio dienos mišios. But if it is after 3 o'clock on Saturday, Ir jeigu jos yra jau po 3 valandos šeštadienį, it fulfills your duty to worship on tai Sunday. jau yra sekmadieninės pareigos, sekmadienio pareigos išpildymas. Your duty is not to hear the Sunday readings. Jūsų pareiga yra ne išgirsti sekmadieninius skaitinius, Your duty is to be at mass. jūsų pareiga yra būti mišiose, And a mass is a mass. o mišios yra mišios. That is the law of the church. Ir tai yra bažnyčios įstatymas. So, 4 o'clock Saturday afternoon, Taigi, šeštadienio 16 valandos mišios I followed all the rules. ir aš, kaip sakyt, išlaikiau visas taisyklės. Priests can shorten a mass for children. Kunigai gali sutrumpinti vaikų mišias. I could change the reading for a shorter one. Aš galėjau pakeisti skaitinius į trumpesnius. I could mix the psalm with the response Alleluia. Aš galėjau padaryti tą psalmės ir aleliuja atliepo, sudėti jos kartu. The opening song was an action song for the children. Pradžios giesmė būdavo giesmė su judesiais vaikams. The preaching was 1 minute. Pamokslas truko 1 minutę. It was not for the children. Jis buvo ne vaikams, They were too small. jie buvo per maži, It was for the parents. buvo tėvams. They were distracted, Aišku, jie buvo išsiblaškę, so 1 minute would be enough. tai 1 minutė buvo visiškai pakankama jiems. There was another action song at the end, Ir pabaigoj mišių buvo kita giesmė su judesiais. all done in 35 minutes. Visa tai truko 35 minutės. The first time I tried it, Pirmąjį kartą, kai tai pabandžiau, 80 people came. atėjo 80 For the žmonių. third time, 120. O trečią kartą jau 120. And on a regular Sunday, I only got 300 people. O paprastą eilinį sekmadienį mano parapijoje te būdavo iš viso 300. Some grandparents were borrowing a child. Kai kurie seneliai pasiskolindavo They vaikų, needed an excuse to come. nes jie norėdavo ateiti būtent į tas vaikų mišias, tie seneliai. So it showed that what the parents said was true. Ir tai įrodė, kad tai, ką pasidalino tie tėvai, buvo tikra tiesa. They did feel embarrassed to come to Sunday Mass, Jiem būdavo gėda ateiti į sekmadienio mišias, but they would come to a Mass for noisy children. bet jie ateidavo į mišias tiems triukšmingiams vaikučiams. This talk Ši tema is about the Catholics who don't come to Mass. yra apie tuos katalikus, kurie neateina į mišias. We need to understand why they left. Mums reikia suprasti, kodėl jie išėjo iš bažnyčios. If things haven't changed, Jeigu dalykai nesikeičia, they will leave again. jie vėl paliks, vėl išeis, jeigu nieks nepasikeis. So we need to think about 3 things. Taigi mums reikia apmastyti 3 dalykus. How can we invite them back? Kaip mums juos pakviesti grįžti, How can we make sure things have changed? kaip mums užtikrinti, kad kas nors pasikeitė And how do we listen to the hurt that made them leave? ir kaip išgirsti, dėl ko jie išėjo ir paliko tas skausmą, dėl ko jie išėjo iš bažnyčios. Now, there are 2 ways to reach lost Catholics. Yra 2 būdai pasiekti prarastus katalikus. One way is to run special events. Vienas yra surenkti tam tikrus renginius. Events that are aimed at lost Catholics. Renginius, kurių tikslas yra tie prarastieji katalikai. The other way Kitas būdas is to change the culture of the parish. yra keisti parapijos gyvenimo būdą, parapijos kultūrą. Become a parish that reaches the lost.
tapti parapija, kuri siekia, kurios tikslas yra pasiekti tuos, kurie yra prarasti. On Thursday night, I talked about this parish. Ketvirtadienio vakare aš kalbėjau apie šią parapiją. The Church of the Nativity, Jėzaus gimimo parapija, near Washington, D.C. netoli Vašingtono miesto. They established a clear mission statement. Jie savo išsikėlė labai aiškų jų misijos apibrėžimą. We are here to reach the lost and make disciples. Jų tikslas pasiekti išėjusius ir auginti mokinius. So they said, who are our lost people? Taigi jie paklausė, kas yra mūsų prarastieji žmonės. They were men aged 30 to 50. Tai buvo žmonės, kurių amžius buvo nuo 30 iki 50. They were fathers of families. Jie buvo šeimų tėvai. So they changed their culture. Taigi jie pradėjo keisti savo kultūrą, aplinką, atmosferą. Culture means the way we do things. Kultūra reiškia būdas, kaip mes elgiamės, kaip mes veikiam. It also means the way we don't do things. Tai taip pat reiškia būdą, kaip mes neveikiame. If a church wants to welcome lost Catholics, Jeigu parapija nori būti atvira prarastiems katalikams, it won't have rules that are hard to follow. ji neturės taisyklių, kurių sunku laikytis. It won't make comments at Christmas about part-time Christians. Tokioje parapijoje nebus per Kalėdas kalbama apie tuos katalikus, kurie yra tokie, pusę etato, per pamokslą. Kaip čia pasakyti, nepilni katalikai, kad jau pradedama per pamokslą pamokslauti, kad kaip vartotojai katalikai, maždaug jo. Nebus taip sakoma per Kalėdas. It won't criticize the way people dress. Tokia parapija nekritikuos to, kaip žmonės rengiasi. Now, there is a place for teaching about dress. Taip, ir yra, kaip sakyti, erdvė mokymui apie aprangą. Disciples should dress modestly and respectfully. Kristaus mokiniai turi rengtis kukliai. But you teach about this in small groups, Bet apie tai yra kalbama mažose grupelėse. where people have already decided to follow Jesus. Tose grupelėse, kur žmonės jau yra apsisprendę sekti Kristumi. They understand they must live differently from the world around them. Jie supranta, kad jie turi gyventi kitaip, negu pasaulis gyvena. But if someone comes to Mass for the first time, Bet jeigu kas nors ateina į mišias pirmą kartą and you tell a young man to take his hat off, ir jūs liepiate tam jaunuoliui nusiimti kepurę, or a woman to cover her arms, o moteriai užsidengti savo pečius, they might not come to Mass jie again. gali jau nebegrįžti į mišias. That is not the way to make disciples. Tai neteisingas būdas auginti mokiniams, mokinių auginimui. When you try to change culture, there is trouble. Kai jūs bandot pakeisti kultūrą, yra problemų. People will get angry. Žmonės pyks. Some of your people will leave. Kai kurie parapiečiai paliks parapiją. That's painful for the heart of a shepherd. Ir tai yra labai skausminga ganytojo širdžiai. The good shepherd does not want to lose one sheep, Geras ganytojas nenori prarasti savo avių, but it happens. bet tai atsitinka. In John chapter 6, Jono Evangelijos 6 skyriuje Jesus said, I am the bread of life. Jėzus sakė, aš esu gyvenimo duona. You must eat my body. Jūs turite valgyti mano kūną. In John 6 verse 66, Jono 6 skyriui 66 eilutėje it says many people left Jesus. parašyta, kad daugelis Jėzų paliko. This teaching was too hard for them. Šis mokymas buvo jiems per sunkus. Did Jesus run after them and say, come back? Ar Jėzus bėgo paskui juos ir sakė, prašė sugrįžti? No, he let them go. Ne, jisai leido jiems eiti. Often people resist because of their emotions. Žmonės dažnai priešinasi, nes dėl jų
jausmų. When we try to change culture, Kai mes bandom keisti kultūrą, it feels like an attack on our faith. tai dažnai sukelia puolimą ant mūsų tikėjimo, puolimą jausmą. Atrodo, kad mūsų tikėjimas yra puolamas. But we do many things as Catholics Bet mes darom, kaip katalikai, mes darom daugelį dalykų, which are not essential to follow Jesus. kurie nėra esminiai Kristaus sekimui. For the first 1,000 years of Christianity, Per pirmus 1000 krikščionybės metų nobody prayed the rosary. niekas nesimeldė rožinio It hadn't been invented. ir jo netgi nebuvo. Nobody went to adoration of the Blessed Sacrament. Niekas tuomet nėjo į švenčiausio sakramento adoraciją. These things came later. Šie dalykai atsirado vėliau. But were those people bad Catholics? Bet ar tie žmonės buvo blogi katalikai? Of course not. Žinoma, kad ne. And think of the first 300 years of Christianity. Pagalvokite apie pirmuosius 300 krikščionybės istorijos metų. We were a church in hiding. Mes buvom bažnyčia, kuris slapstėsi. We didn't have church buildings, Mes neturėjom bažnyčios pastatų, no statues, jokių statulų, no candle racks, jokių žvakidžių, no vestments in beautiful colors. jokių spalvingų bažnytinių drabužių. These things make our churches beautiful today. Šiandien šie dalykai mūsų bažnyčias daro gražias, jas puošia. Some of them are required now by the rules of the church. Kai kurie iš šių dalykų yra bažnytinės taisyklės, reikalavimai, But they were not essential to the message of Jesus. bet jie nėra esminiai Jėzaus evangeliniai žiniai. Times change. Laikai keičiasi. 100 years ago, Prieš 100 metų no one prayed the chaplet of divine mercy. niekas nesimeldė Dievo gailestingumo vainikėlio, But now it is everywhere in the church. bet dabar bažnyčioje jisai meldžiamasis visur. Jesus continues to show his love and mercy. Jėzus ir toliau mums rodo savo meilę ir gailestingumą. So we recognize Taigi mes atpažįstam, that we are attracted to certain ways of being Catholic, kad mus traukia kai kurie katalikiški dalykai. and we feel upset if there is a change, Ir mums liūdna, mes pykstam, kai kažkas pasikeičia. but there are other ways to follow Jesus. Bet yra kitų būdų, kaip sekti Kristų. So what did this church do? Tai kągi ši parapija darė? They started a Sunday evening mass. Jie pradėjo sekmadienio vakarinės mišias. They focused on young people. Jie koncentravosi į jaunus žmonės. They used technology to help the worship. Jie naudojo technologijas, kad įvairint padėti šlovinimą. They built a bigger porch on the front of the church. Jie pastatė didesnį prieangį bažnyčios priekyje. There was more space to welcome people. Ten buvo tada daugiau erdvės pasitikti žmonėms. They even built a cafe. Jie netgi pasistatė kavinukę. So what about your parish? Taigi, o kaip jūsų parapija? What could you do first? Ką jūs galėtumėt pirmiausiai padaryti? You need to know your target audience. Jums reikia išsiaiškinti, kokia yra ta tikslinė grupė, į ką reiktų kreipti dėmesį. Your parish is responsible for an area on a map. Jūsų parapija yra atsakinga už žemėlapyje esančią teritoriją. Do you know where the boundaries are? Ar žinote, kur jūsų parapijos ribos? Your mission is to everyone within those lines. Jūsų misija yra visi tie žmonės, kurie yra tose ribose. And the people outside who come to your church. Ir žmonės, kurie yra už tų parapijos ribų ir ateina į jūsų bažnyčią. Who are the lost souls in that group? Kas toje teritorijoje, toje grupėje yra tos prarastosios sielos? Reaching the lost must become the culture of the parish. Pasiekti tuos, kurie yra prarasti, išėję, turi būti parapijos tikslas, misija. It will be mentioned in the preaching. Ta šiandien sakysiu pamoksle. It will be mentioned in the prayers. Atsiprašau, ne. Apie tai bus kalbama homilijose, apie tai kalbama maldose mišių.
It will be part of every review meeting. Tai būtų kiekvieno susirinkimo, kiekvienų, ten, sakim, peržvalgų parapijos veiklos visose susitikimuose. And once a year there will be a speech at Sunday Mass. Ir kartą metuose galbūt būtų kokia nors taip pasakyta kalba, kreipimasis per sekmadienio mišias. We are a parish for lost people. Kad pristatant, kad mes esame parapija, kuri norime pasiekti prarastus žmonės. Here is what we do, Mūsų parapijiečius prarastus. and this is why we do it. Štai, ką mes turėtume daryti ir tą mes galėtume daryti. It may be boring if you've heard it 10 times before, Galbūt, jeigu jūs jau apie tai būtumėt girdėję kokią 10 kartų ir tai jau gali tapti nuobodybė, but you will be joyful bet jūs vis tiek džiaugsitės, because you can see the fruits. nes jūs galėsite galbūt pamatyti vaisius. When a lost person comes to church, Kai tasai žmogus, kuris buvo išėjęs, sugrįžta, make them welcome. priimkit jį. Some people are stuck in their own homes. Kai kurie žmonės yra įstrigę, užsisėdėję savo namuose, Ask if they want Holy Communion at home. o tie, kurie yra, kaip sakyti, negali netgi išeiti, paklauskit, ar jiems reikėtų komunijos į namus. Some are shielding from COVID, Kai kurie dėl COVID yra užsidarę, but perhaps they want a video call from someone in the church. bet galbūt jie norėtų, kad kas nors jiems paskambintų su video skambučiu. Someone can ask how they are Galbūt kai kas galėtų jų paklausti, kaip jie laikosi and say a prayer with them. ir pasimelstų kartu su jais. Most lost Catholics are still at trust or curiosity. Dauguma tų katalikų, kurie yra parapiečiai, kurie yra prarasti ar išėję, jie yra to rato pasitikėjimo ar susidomėjimo pakopose. What if a lost Catholic is a personal friend? O ką, jeigu tasai palikęs ir prarastas parapijos žmogus yra jūsų draugas? Your friend trusts you. Tas jūsų draugas jumis pasitikė. Allow time. Duokit laiko. Pray for your friend. Melskitės už savo draugus. Share the story of how Jesus has changed your life. Dalinkitės istorijomis, kaip Jėzus yra pakeitęs jūsų gyvenimą. At the right time, invite your friend to church. Ir tinkamu laiku pakvieskite savo draugą atgal į bažnyčią. But imagine what it's like Bet įsivaizduokit, kaip tai yra, if a lost person comes to church. jeigu tasai, kuris buvo išėjęs, sugrįžta. Why not test out your church? Kodėl nepabandyti patestuoti, kaip sakyti, jūsų parapiją, išbandyti? Find a friend who never goes to church. Susiraskite draugą, kuris niekados neina į bažnyčią. Ask them to try it one Sunday Pabandykite, kad jis, paprašykit, pakvieskit, kad jis vieną sekmadienį pabandytų ateiti. and write a review. Ir, Write what it was like. ir kad jisai užrašytų, kaip jis jautėsi. Was it easy for an outsider? Ar jam buvo lengva kaip pašaliniam asmeniui? Was it confusing? Ar buvo, jis buvo ten pasimetęs, neaišku daug kas? Was it friendly or unfriendly? Ar buvo draugiška ar nedraugiška aplinka? You can learn. Ir jūs iš to savo draugo pasimokysit. What else can you do in the parish? O ką dar galėtumėt parapijai nuveikti? Think about the music. Pagalvokit apie muziką. Will it connect with the people who come? Ar toji muzika, kaip sakyt, pasiekia žmonės? And think about the welcome. Ir pagalvokit apie pasitikimą, priėmimą žmonių. Are there people welcoming you to Mass? Ar yra žmonių, kurie pakviečia jūs, sutinka prie durų, kai ateinat į mišias? Does the church have good signs inside and outside? Ar bažnyčia turi tam tikrus ženklus lauke ir viduj? Are the toilets clean and accessible? Ar tualetai yra prieinami ir švarūs? Is there a hot drink at the end of the service? Ar pabaigoje po mišių yra arbatos, kavos, karšto gėrimo? What is there for parents with small children? O kaip jaučiasi tėvai, kurie turi mažus vaikus? Make the church a really attractive experience. Pasistengkite, kad parapija taptų patrauklia patirtim.
So that is one way to reach the lost. Vat štai čia yra vienas būdas, kaip pasiekti prarastus žmonės. Create the right culture. Sukurkite tinkamą kultūrą. The other way is to run a special event. Kitas būdas - suorganizuoti ypatingą renginį, įvykį. But what kind of event? Bet kokį? Koks tai būtų tasai įvykis? How do you send the invitation? Kaip jūs išsiunčiate pakvietimus? Most of the lost belong to Catholic families. Dauguma tų, kurie yra išėję, priklauso katalikiškoms šeimoms. Some live in houses near you. Kai kurie gyvena namuose, kurio yra netoliese, kaiminystėje. Some send their children to school with your children. Kai kurie leidžia vaikus į mokyklą kartu su jūsų vaikais. Some are on the parish register. Kai kurie yra parapijos registre įrašyti. You can send out a bulk email. Jūs galite siūsti elektroninius laiškus. But a personal invitation is better. Bet asmeninis kvietimas yra daug geriau. And saying, come with me, is the best of all. Ir pakvietimas eime drauge su manimi yra geriausias. But what do we invite people to come to? Bet į ką mes kviečiame žmonės? Sunday Mass is complicated. Sekmadieninės mišios yra gana komplikuotos. And what about communion? O kaip tada su komunija? Some people need confession. Kai kuriems reikia išpažinties. Some are in relationships that the church cannot bless. Kai kurie yra turi asmeninius santykius, kurių bažnyčia negali palaiminti. Pope Francis has asked that we help people like that. Popiežius Pranciškus prašo, kad mes padėtume tokiems žmonėms. Parish priests walk with them. Kad parapijų klebonai, kunigai eitų drauge su šiais žmonėmis. To see if they can come back to the sacraments. Ir bandytų juos atvesti atgal ir pažiūrėtų, ar jie galėtų juos sugrąžinti, atvesti atgal prie sakramentų. So Mass is not the best place to start. Taigi, šventos mišios nėra pati geriausia vieta pradėti šią kelionę. But you can invite anyone to pray the rosary. Bet jūs galit bet kurį iš tų žmonių pakviesti pasimelsti rožinį. Anyone can adore the Blessed Sacrament. Bet kuris iš šių žmonių gali ateiti į švenčiausiojo sakramento adoraciją. But the best event to put on Bet geriausias iš visų įvykis, kurį galėtume pradėti, is a safe place to share their story. yra saugi erdvė, kurioje jie galėtų pasidalinti savo istoriją. And there are different ways of creating that space. Ir yra įvairių būdų, kaip būtų galima tokią erdvę jiems sukurti. One group is called landings. Viena tokia kaip programa ar grupė vadinasi landings. Because it is a safe place to land when you've been away from church. Jo, ir tai yra anglų kalbos toks kaip terminas, kaip apsistoti, nurimti, sustoti. Tai tai būtų tos apsistojimo erdvės, kur žmogus galėtų saugiai, kaip sakant, nusėsti. Ne? Another is called keeping in touch. Kita programa yra keeping in touch, tai būtų lietuviškai laikom ryšį. And a third is Catholics returning home. Ir trečioji programa katalikai grįžta namo. Now these are all English language programs. Tai yra programos, kurios yra anglų kalboje. But they don't really rely on the resources. Bet šios programos tai nėra tokios, kur turi būti tam tikra medžiaga, pagal kurią reikėtų jas įgyvendinti. It's the ideas behind the course that matter. Tai yra ne tam tikra medžiaga, bet idėjos, kurios yra būtent šitų programų pagrindas. And the ideas work in Lithuanian. O tos idėjos gali, kaip sakyti, ir lietuviškai būti veikiančios ir įgyvendinamos. Nereikia tam tikros medžiagos tam paruoštos. It's not a good idea Nėra gera mintis to put lost Catholics with new people. Tuos grįžtančius prarastuosius katalikus sudėti į vieną grupę su naujai atsivertusiais žmonėmis, naujai tikėjusiais. New people don't understand church language. Nauji žmonės nesupranta bažnytinės kalbos.
Lost Catholics have complaints about what the church did wrong. O tie, kurie buvo palikę bažnyčią, jie turi labai daug nusiskundimų, ką bažnyčia daro blogai. So create a special place just for lost Catholics. Taigi šitiems prarastiesiems katalikams reikia sukurti atskirą erdvę, They can tell their story. kur jie galėtų papasakoti savo istoriją. What went wrong? Kas buvo negerai? Why did they leave? Kodėl jie išėjo? Sit and listen. Sėdėkim ir klausykim jų. Don't defend bad behavior. Neginkim to blogo elgesio, kurį jie patyrė. Don't even defend right behavior which felt harsh. Netgi neginkim to gero elgesio, kuris jiems sukėlė, kuris jiems atrodė, toks, kaip sakyti, šiurkštus. Geras, bet šiurkštus elgesys. Just listen. Tiesiog klausykim jų. Most lost people are not going to church anywhere. Dauguma šitų prarastų žmonių vis tiek neina į bažnyčią. Some will be going to a different church. Galbūt kai kurie iš jūsų parapijos išėję eina į kitą parapiją. Because they feel they belong there. Nes ten jie jaučiasi priimti, jaučiasi, kad ten priklauso. It's hard to invite someone away Yra sunku pakviesti kažką, when they feel loved in another place. kai jie jaučiasi, yra sunku pakviesti kažką sugrįžti, kai jie jaučiasi mylimi kitoj parapijoje. Think of the Jehovah's Witness I told you about. Pagalvokite apie Jehovos liudytojus, apie kuriuos jums pasakojau. She found a place where she was loved. Jinai susirado, ta moteris rado vietą, kurioje jinai jaučiasi mylima. I'm going to ask Aušra now to share from her experience. Mes čia sutarėm, kad aš pasidalinsiu savo patirtim, kai studijavau ir dirbau Amerikoje, tai buvo... Catholics returning home. Yes. Ten toj parapijoje vienoj irgi gera amerikiečka parapija atlikinėjau praktiką katechetinė ir ten buvo programa vykdoma toj parapijoje, katalikai grįžta namo. Ir tai yra trumpa, tokia neilga, sakyčiau, programa, kelių susitikimų, kai pirmas susitikimai yra pakviečiami žmonės, tie katalikai. Aišku, vyksta didelis kvietimas, panašiai kaip kvietimas į šitą renginį. Mieste išskleidžiama informacija. Ir tie žmonės, kurie kažkada palikė bažnyčią, kurie ateina ir grupė, komanda yra pasauliečiai. Ir pirmas susitikimas yra, kai tie žmonės išsako visą savo kritiką taip laisvai. Ne vieno kunigo nėra, tik pasauliečiai ir aišku labai tokie faini ir draugiški ir labai smagi aplinka. Ir jie pasako visą įmanomą kritiką, kodėl jie išėjo iš bažnyčios ir ta kritika yra surašoma ant lapo. Tada antra dalis to susitikimo ant kito lapo yra surašoma, o kas šiaip yra gerai bažnyčioje. Ir jie tada susako, kas yra gerai bažnyčioje, jų manymo. Ir tada jie palygina tuos du sąrašus, tai kai kuriems žmonėms tas, kas yra blogai, kitiems yra gerai. Ir gaunasi toks, tas pirmas susitikimas labai gyvas išliejimas nuomonių ir skaudulių ir klausimų. Ir tie pasauliečiai, kurie dalyvauja, tik klauso. Linksi, pritarė, jokio, kaip jisai dabar sakė, jokio prieštaravimo, jokios gynybos, jokių kunigų gynimų, jokių ten savęs apgynimų. Viskas taip, labai jaukiai ir fainai. Ir tada antras susitikimas jau kitą savaitę būna, kai jau ateina kunigas, arba koks nors ir kunigas, ir koks nors teologas, koks nors išmanantis žmogus, katechetas, ir tada yra atliepiama į klausimus. Ir toks irgi vyksta pasidalinimai grupelėse. Žodžiu, neilga programa, bet jos metu įvyksta išgydymas. To skaudulių žmonės randa erdvę, kur gali būti suprasti, išsisakyti, išsibarti, išsilieti, ką tik nori, prasikeikti. Labai faina. Ir tikrai toj parapijai, kur aš buvau, ta programa labai stipriai veikia. Ir patirtis, kad per keletą metų irgi toj parapijoje, kai tą programą pradėjo, labai daug grįžo žmonių, nes tai buvo parapija, kuri buvo visiškai išnykus, palaipsniui subyrėjus dėl kunigų veiklos, dėl
tokia Švento Augustino parapija. Ir atėjus naujam klebonui, kuris įvedė tarp daugelio kitų gerų dalykų, tokių kaip adoracija, nuolatinė gera liturgija, įvedė ir šitą programą. Ir maždaug per 6 metus parapija pradėjo klestėti ir grįžo labai labai daug tų žmonių, kurie buvo palikę. Tai tiek trumpai. Ačiū, Aušra. So, I'm going to share one example from a program in England. Noriu pasidalinti vienu pavyzdžiu apie programą, kuri yra Anglijoje. Called Keeping in Touch. Jinai yra laikom ryšį. Testimony from a lady called Sheila. Ir noriu pasidalinti liudijimu moters, kurios vardas Sheila. She was part of a team that went visiting door to door. Jinai buvo dalis komandos, kuri eidavo lankyti žmonių į namus. The parish priest has sent a letter to the house. Parapijos klebonas išsiųsdavo laišką į namus. 2 people will visit you next week. Ir ten būdavo parašyta, kad 2 parapijos žmonės ateis jūsų kitą savaitę aplankyti. So the household can say no thank you. Ta šeima, tie namai gali pasakyti nenoriu. But Sheila went to one house. Bet Sheila vis tiek nuėjo. When they said no thank you? No. Bet Sheila buvo tas žmogus, kuri eidavo į tuos namus, kai priimdavo, ir jinai nuėjo į vienus namus. The gentleman was willing to open the door. Žmogus atvėrė duris. But only a crack. Bet tik truputį durų atvėrė. He said he didn't want to visit. Jisai pasakė, kad jisai nenori šito susitikimo. But he would like to know about the church. Bet jis norėtų išgirsti apie bažnyčią. So they remembered his details. Taigi jie įsiminė detalės, kurias jisai sakė. A few months later, Vėliau, po poros mėnesių, they invited him to a small group. Jie pakvietė jį į mažą grupelę. They were surprised that he came. Ir jie nustebo, kad jis atėjo. He hadn't been to church for 40 years. Jisai nebuvo buvęs bažnyčioje jau 40 metų. It took 6 months before he trusted to speak. Užtruko 6 mėnesius, kol jisai pasitikėjo pakankamai, kad galėtų jau kalbėti. But he started coming back to mass. Bet jisai pradėjo eiti į mišias. And you could often see him kneeling quietly at the back of church. Ir jį dažnai žmonės matydavo tyliai besimeldžiantį bažnyčios gale. He was happy and at peace. Jisai buvo laimingas ir ramus. 2 years later, he was ill. Po 2 metų jisai susirgo. But he received the sacrament of the sick before he died. Bet prieš mirtį jisai priėmė ligonių sakramentą. This is what happens when we reach out to the lost. Būtent štai kas nutinka, kai mes einame pas tuos, kurie yra išėję, prarasti mūsų parapijiečiai. Jesus said the harvest is great. Jėzus sakė, kad derlius yra didelis. The workers are few. O darbininkų yra maža. There's a great harvest out there. Pasaulyje ten yra didžiulis derlius. There are the people scared away by COVID. Yra daugybė žmonių, kurie yra išgąsdinti COVID-o. They need an invitation to come back. Jiems reikia pakvietimo grįžti atgal. Perhaps there needs to be a special mass. Galbūt tam būtų galima suorganizuoti specialias mišias. With masks and distancing. Su kaukėmis, medicinėmis kaukėmis ir atstumu tiems žmonėms. But there are many other people. Bet yra daugybė ir kitų žmonių, Who have lost touch with church for other reasons. Kurie prarado ryšį su bažnyčia dėl įvairiausių kitų priežasčių. So here are 2 important questions. Štai yra čia 2 svarbus klausimai. Kaip galėtumėte juos pasiekti ir kaip galėtumėte jiems pasiūlyti saugią erdvę, apsistoti, sugrįžti. So in groups of 3 or 4. Taigi dabar mažose grupelėse po 3 ar 4. Think about these questions. Pagalvokite apie šios klausimus. And then I will take your questions and ideas. Ir tada norėčiau iš jūsų išgirsti jūsų idėjas ir jūsų klausimus.